Фунтика с Ирогуркой. Сценариус Аутериус Носовас, режиссериус Арестовас, дейльникас Русаковас, композиторюс Вайнбергас, операторе Петрова. Фильмы дубляво акторей Она Кнапките, Ньоля Гельжините, Йонас Коваляускас, Йонас Лалас и Аудрис Хадаравичус. Lietuvos televizija. Baigęs darbą, eik kur nori. Grybų tau parnešiu. Vatiek! Paminėsi tu mane. Tu pats mus mirė. Thank you.
imkitės. Fūti, kas ateina. Kas ateina? Kažkoks funtikas. O kas yra tas funtikas? Aš jį pažįstu. Tai toks, na toks. Ką jie daro? Išsvetimo daržą įsibrovė. Funtikas, na parodėk, ar daug baravykų radai. O aš grybų neradau. Užtat kokių agurkų parnešiau. Agurkų? O iš kur tu jų gavai? Iš daržo. Mesgi agurkų nesodino? Ne iš mūsų daržo, iš svetimo. Palauk. Iš svetimo. Argi galima skinti agurkus svetimam darže? Ar tu juos ten sodinai? Ar tu auginai? Ne. Tu jau ne aš ten, iš kur juos paėmėj? Ten yra sargas. Aš bijau. O skinti nebijojai? Tu jau ne aš kad gal, arba drošk. Drošk iš namų, kad aš tavęs nematyčiau. Žiūrėk, agurkus neša į daržą. Šš.
подбрасинал. Или вези супраска да гурку не грахино. Taip, teisingai. Iš jo nesodino. Jis jo neaugino. Aha. Taip. Taip.
yra. Senelį, aš atnešiau jūsų agurkus. Kokius agurkus? Va, kur jūsų daržė, prisiniau. Tai aš jums švilpiau. Ir vis tiek agurkų prisiskydėt. Negerai. Na, palik agurkus ir daugiau taip nedaryk. Visi? Visi. Ne, ne visi, senelį. Vieno trūksta. Kurgi jis? Aš vieną agurką atidaviau ežiukui. Kas dabar bus? Kas bus? Jei atidavėjai, tai ir baigtas kriukis. Senelį! Ką dar pasakyti? Senelį, kaip tu galvoji, tą agurką, kurį aš atidaviau ežiukui, ar aš jį pavogiau, ar ne? Tai bent klausimas. Tik to, tarkim, kad nepavogiai. O kaip? Na, aš jį tau padovanojau. Ačiū, senelį! Aš einu! Ei, eik, mielasis. Viso geriausio. Ах, ту вагишау. Ар ту шита морка сеей? Ар ту я угинай? Жюрек ман. Daugiau taip nedaryk.